Visos moterys susiduria su celulito problema. Celulitas tai yra tokia odos būklė, kuomet sutrikus mikrocirkuliacijai ir limfos tekėjimui atsiranda struktūriniai odos pakitimai jungiamajame riebaliniame audinyje. Net 90% moterų vyresnės nei 20 metų vargina mažesnio ar didesnio lygio celulitas. Taip, celulitas, aš manau, kad vargina ne kiekvieną mūsų šių dienų moterį, kadangi vėlgi tai yra dienos stresai, dienotvarkės, mityba, neaktyvus poilsis ir visa kita. Aš manau, kad kiekviena moteris susiduria, taip pat ir aš. Priežastis lemiančios celulito atsiradimą gali būti ne tik antsvoris, net ir itin lieknos merginos ar moteris gali jį turėti. Taipogi tokie faktoriai kaip fizinio aktyvumo stoka, prasta mityba, hormonų disbalansas, stresas ar įvairios lygos gali nulemti celulito atsiradimą. Mūsų klinikos siūlo bene vieną efektyviausių neinvazinių procedūrų pasaulyje, tai yra VelaShape 3. Iš keletą metų bandžiau tai pasiekti tik tai sportu. Bet iš tikrųjų nepavyko, apatinė dalis yra sunkiau numetama, tai ėmiausi būtent šitos procedūros išspręsti šitą problemą, tai yra šlaunų, sėdmenų srities. Ir iš tikrųjų galiu pasakyti, po trijų procedūrų matau tikrai pakankamai gerus rezultatus. Tai yra viena geriausių klinikų Lietuvoje. Tikrai dirba tikri profesionalai, gali visą laiką pasitarti, rasi bet kurį tau kilusį klausimą atsakymą. Tai yra pačios naujausios kartos Cinerol Candela sukurta procedūra, kurios metu ne tik gydomas celulitas, tačiau ir mažinamos apimtis bei gražinami kūno kontūrai. Tai taipogi pirmasis ir vienintelis medicinos įrenginys turintis patentuotą ELOS technologiją, kuri apjungia net 4 procedūras vienu metu. Taigi veikiant infraraudoniesiams spinduliams, kurie skverbiasi iki 3-5 mm ir radio dažnio bangoms, kurios skverbiasi iki 15-20 mm, kaitinamos riebalinės ląstelės, o suirusios jos keliauja į limfinius mazgus, taip pašalinamos natūraliu metabolizmo būdu. Radio bangų ir infraraudonųjų spindulių pagalba tvirtėja kolageno skaitulos, skatinama naujo kolageno sintezė, ko pasekoje mažėjo celulitas bei gražėjo kūno kontūrai. Procedūros metu jaučiamas malonus, didėjantis šilumos pojūtis, kuris primena karštų akmenų masažą. Labai svarbu, kad procedūra truktų pakankamai laiko tam, kad riebalinis audinys įkaistų iki tam tikros temperatūros reikalingos terapiniam efektui pasiekti. Mūsų klinikoje yra išlaikoma maksimali procedūros trukmė, todėl pasiekiame geriausių rezultatų.